Rokai, tu pirkai mums visiems bilietus. Kuri vieta mano? Štai tavo bilietas. O, puiku. Mano vieta prie lango, kaip ir prašiau. Bet aš čia pirmoji atsisėdau. Nesvarbu. Sėskime, kaip nurodyti bilietuose. Laura, pasižiūrėk į savo bilietą. Tavo vieta priešingui pusiai. Na ir kas? Aš lieku čia, nes važiuojant atbulomis, man visuomet pasidaro negera. Mes norime sėdėti viena šalia kitos. Tomai, tu pasikeisk su Laura. Nenoriu nieko girdėti, mano vieta bus prie lango, nesutinku. Rokai, tu pirkai bilietus, kodėl nupirkai tokias prastas sėdimas vietas? Nesipykite, iškilusius konfliktus tarp draugų reikia spręsti. Draugystę išsaugosite pasinaudoję konfliktų sprendimo metodu spręsk. S, sakykite, kaip matote problemą. Pripažįstu, pirkdamas bilietus nepagalvojau apie kitus, atsižvelgiau tik į Tomo prašymą. Man atrodo, kad teisinga sėdėti taip, kaip nurodyti bilete. P. Paklauskite, kaip problemą mato kita konfliktuojanti pusė. Galėjau iš anksto įspėti Roką, kad negaliu važiuoti atbulomis. Man nėra didelio skirtumo, kaip sėdėti, bet jeigu būčiau galėjusi rinktis, būčiau pasirinkusi vietą prie Lauros. R. Raskite galimus sprendimus. Tam, kad nereikėtų važiuoti atbulomis, galiu paprašyti kelionės palydovės pagalbos surasti kitą vietą. Laura, tikrai nebūtina. Aš galiu važiuoti atbulomis. Tu gali sėdėti mano vietoje. Man patinka sėdėti prie lango. Aš noriu sėdėti prie Lauros, bet jeigu noriu Tomai, sėdėsiu priešais. Esu nosinė. Eliminuokite sprendimus, kurie nepriimtini kuriam nors iš jūsų. Išties, Elija, man patinka sėdėti prie lango. Gerai, neįsiu prašyti kitos vietos. Tomai, man nebūtina važiuoti prie lango. S, svarstykite likusius sprendimus. Laura iš ties turi priežastį sėdėti traukinio įdėjimo kryptimi, tad turime susikeisti. Sėdėsiu greta Tomo. Tomai, sėsk prie lango. Elija, sėsk prie Lauros. K, konstatuokite abiems pusėms priimtiną sprendimą. Taigi, Laura, tu sėdėsi Tomo vietoje, o Elija prie Lauros. Aš užleisiu vietą prie lango Tomui. Pasinaudoję konfliktų sprendimo metodu spręsk, išsaugosite draugystę. S. Sakykite, kaip matote problemą. P. Paklauskite, kaip problemą mato kita konfliktuojanti pusė. R. Kartu raskite galimus sprendimus. Esu nosinė. Eliminuokite sprendimus, kurie nepriimtini kuriam nors iš jūsų. S. Svarstykite likusius sprendimus. K. Konstatuokite abiems pusėms priimtiną sprendimą.